1765 ir 77 metus atkuriantis žaidimas, kuris pirmą kartą Assassin's Creed franšizės istorijoje pristato protagonistę moterį. Prieš jūsų akis Evelyn de Grandpré. Gražioji samdoma žudikė karo įkarštyje tarp prancūzų ir indėnų bando išlaisvinti žmonės nuo vergovės. Ar ji gali tapti naująja mūsų heroje ir prilygti Larai Croft? Tai bando įrodyti iš PS Vita į senosios kartos konsoles bei asmeninius kompiuterius perkeltas Assassin's Creed Liberation HD. Šį kartą apžvelgiame asmeninių kompiuterių versiją. Visų pirma, taip, žaidimas turi visiškai tokią pačią žaidimo sistemą, būdingą visoms franšizės serijoms. Tai galima laikyti žaidimo pliusu, mat išskirtinumą iš gausos žaidimų industrijos tikrai turi. Taip pat grafika buvo patobulinta ir kaip PS Vita žaidimas jis atrodo tikrai gražiai bei detaliai. Aplinkų įvairovė taip pat džiugina. Kadangi žaidimas žymimas trečiuoju Assassin's Creed skaičiuku, panašiai kaip nutiko ir su Far Cry 3 Blood Dragon, todėl žaidimas turi labai panašų garso takelį, būtent į samdomo žudiko trečiąją dalį, ir tai laikau puikių kūrėjų pasirinkimu. Dar vienas žaidimo pliusų yra tai, jog aplinkinių žmonių dirbtinis intelektas tikrai ganėtinai geras. Jeigu persirengi į vergės moters apdarą ir pradedi šokinėti ant namų sienų bei stogų, žmonės iškart sustoja ir pradeda stebėti tavo veiksmus. Ir tuomet, kai pasaulinio lygio žvaigždė šokinėja tarp namų, lydimas aplinkinių žvilgsnių. Žinoma, vykdydamas misijas galėsi pasinaudoti Evelyn žavesiu ir užburti karių širdis. Tai reiškia, jog jie bėgios paskui tave iki kol jų širdis plyš. Galima pabrėžti, jog visai smagu apiplėšinėti žmonės gatvėse, bet tai tik laikinas 10 minučių nuotykis, kuris labai greitai atsibosta. Tuo galime ir užbaigti žaidimo pagirų valandėlę, mat toliau nebebus taip gerai, kaip galėtų būti. Priklausomai nuo žaidimo, kiekvienam iš jų reikia arba geros mechanikos, arba geros istorijos. Assassin's Creed reikia jų abiejų. Su mechanika Ubisoft susitvarkė pusiau. Kovos ganėtinai patogios, jų valdymas tikrai geras, tačiau jos labai monotoniškos žaidžiant vis daugiau. Tačiau ir su istorija žaidimui taip pat liūdni reikalai. Bandai pagelbėti tėčiui ar kitam žmogui vykdydamas trumpas misijas, o visos jos yra beveik identiškos. Nukeliauk iš taško A į tašką B, nugvelk iš žmogaus ar kažkokios vietos visišką niekalą, ar gauk informacijos, tuomet eik į tašką C, kažkam jį atiduoti ar atskleisti planus. Pas didžiausias minusas, jog istorija per daug mus mėto po skirtingas vietoves, nespėjant įsigilinti į žaidimo esmę. Dialogų žaidime yra išties kokybiškų ir labai skurdžių, priklausomai nuo personažo, tačiau pagrindinės herojės įgarsinimas buvo labiausiai nuvilintis, kai dėl balso tono ir akcento nelabai galima suprasti, kokią emociją jį nori perteikti. I'm a friend. Who did this? Your master? No. This son. Oh, please help. Be strong. I'll get you to safety. You'll pay for this. Pabaigdamas galiu teikti, jog žaidimas sukurtas paskubomis ir išleistas. Galbūt kaip PS Vita žaidimas ant tos konsolės atrodo ir žaidžiasi gerai, lyginant su konkurentais, tačiau ant asmeninių kompiuterių bei senosios kartos konsolių tai yra tokia vidutinybė, kuri greitai pasišalins iš atminties. Šis žaidimas tiesiog parodo, kaip populiarios franšizės vardu pasinaudojama, jog lengva ranka uždirbtų pinigus. Mat buvęs PS Vita ekskliuzyvas jo ir turėtų likti. Bendras žaidimo įvertinimas yra 53%. Žaidimas tikrai turi potencialo ir galbūt dar sulauksime įdomaus ir įtraukiančio tęsinio, tačiau dar tikrai ne dabar.